Esam Panevėžio rajono Ėriškių žemės ūkio bendrovėje. Kartu su vakar apgynusiu magistro laipsnį agronomo Algirdo žeminių kviečių cepelin laukia. Apie purškimus naudotą technologiją cukrituose kviečiuose plačiau Algirdas. Pirmajam purškimui buvo naudotas fungicidas Input 0,8 litro norma. Dabar žydint kviečiams naudosime fungicidą Siltra. Fungicidą esame patenkinti, naudojame jau ne pirmie metai. Neturėjome jokių problemų su grūdų kokybe ir drėgnais metais jie išlaikė pirmą antrą klasę. Ruošiamės naudoti fungicidą ar vasarinių javų pasėlį. Esame Ėriškių žemės ūkio bendrovės žeminių kviečių cepelin lauke. Šiuo metu būtent žeminiai kviečiai cepelin pradėjo žydėti ir kaip matome puikiai apsaugoti nuo ligų, visi lapai yra visiškai sveiki. Dabar atėjo paskutinis etapas, kuomet mes galime užtikrinti derlių ir jo kokybę, tai apsaugoti kviečius nuo varpų fuzariozės bei išlaikyti augalų lapus kiek galima ilgiau darbingus, kad jie gamintų maisto medžiagas. Šiame pasėlyje matome, sakykime, dalis augalų tik pradeda žydėti, kaip matome, vidurinis varpų segmentas kaip tik tais pradeda leisti dulkinės. Kai kurie augalai jau yra daugiau pražydėję, matosi dulkinės kabo per visą varpų ilgį. Tai būtent yra tas laikas, kai įvyksta užsikrėtimas varpų fuzariozė. Fuzariozės spora patenka ant dulkinės ir įauga į varpų stiebelį, bei nuo tos vietos varpa yra sustabdomas maisto medžiagų tiekimas ir į viršų visa varpa būna balta, labai gerai matosi vėlyvesniais brendimo tarpsniais, grūdai būna smulkus, susiraukšlėja, tai mes prarandame derliau tonomis. Kitas dalykas, mes prarandame kokybę, kadangi fuzarium grybai gamina toksinius, kurie sugadina grūdų kokybę. Tokie grūdai netinka ir pašarui, netinka ir maistui, tai yra didelius nuostolius augintojai, todėl šita liga yra labai svarbi. Dar svarbu turėti omeny tai, kad ne visi fungicidai apsaugo nuo varpų fuzariozės. Lietuvoje yra turbūt trys veikliosios medžiagos, kurios gali apsaugoti nuo fuzariozės, dvi iš jų panašaus lygio metkonazolas ir tebukonazolas, kurios veikia praktiškai žydėjimo metu tik nuo varpų fuzariozės. Na ir trečioji veiklioji medžiaga pati stipriausia, proteokonazolas, kuri tikrai turi stipriausią poveikį fuzariozei, taip pat stipriausią poveikį ir nuo kitų ligų, tiek lapų septoriozės, tiek lapų ir varpų septoriozės, tiek kviečių dryžlygės, kitaip dar vadinamos DTR. Taigi pasirinkimo prasme pats geriausias preparatas apsaugai nuo fuzariozės būtų tas, kuriame yra daug proteokonazolų. Skandagra atveju mes siūlome naudoti Siltrą. Litre yra 200 gramų proteokonazolo ir būtent žydėjimo metu pakanka 0,6-0,7 litro į hektarą normos, pilnai apsaugo nuo fuzariozės. Jeigu purškimas stiprių produktų yra darytas, sakykime, vėliavinio lapo tarpsnį arba šiek tiek anksčiau, tai galime sulaukti, kol kviečiai žydi. Jeigu purškimas yra atliktas, sakykime, prieš gerokai anksčiau, antro bamblio tarpsnė, tada galima, naudojant proteokonazolą, Siltrą, galima nelaukti, kol kviečiai pradės žydėti, bet varpoms išplaukius, nedelsiant atlikti purškimą su, sakykime, 0,7 litro į hektarą, kuris apsaugos ir žydėjimo metu. Tačiau vis tik tais geriausia apsauga yra tada, kada kviečiai žydi. Kalbant apie šios ligos pasireiškimo riziką, reikėtų turėti omeny rizikos faktorius. Tai bene svarbiausias yra priešsėlis, atsiliuoti kviečiai po kukurūzų labiausiai serga varpų fuzariozė, bei taip pat labai svarbu oro sąlygos. Fuzariozė didžiausia infekcija būna tada, kada yra drėgna, kada yra lietus ir tada įvyksta infekcija, bet atsiminkime 2017-2016 metus, kuomet žydėjimo metu atrodė, kad yra sausa ir fuzariozės infekcijos neturėsim, o po to sekė pilnas mėno labai lietingas ir būtent tada liga labai smarkiai išplito. Taip, kad kalbant apie fungicidus, mes darome purškimą į ateitį ir tada tikimės, kad pataikysime nuo tos ligos, kuri dabar nesimato, nes purškimai nuo varpų fuzariozės atliekami dar be jokių ligos požymių.